Na ir ką, tuomet perduodame žodį mūsų kolegoms ir į pirmąją skaidrę keliame į ekraną. Tai yra seminaras keleivių vežimo sausumos keliais. Žinome, kad labai daug žmonių dalyvauja pirmą kartą. Mes esame Europos darbo institucija. Mūsų webinarai yra rengiami jau eilinį sykį ir labai džiaugiamės, kad prisijungiate prie mūsų renginių. Taip pat yra vertimas į atitinkamas kalbas ir kas dar yra svarbu, kadangi žinome, jog yra žmonių, kurie nekalba anglų kalba, naudodamėsi čato funkciją, prašome vis dėlto rašyti anglų kalbą. Jeigu negalite to klausimo suformuluoti, tai tada pakelkite ranką. Antraip, mes tiesiog nesuprasime, ką rašote savo gimtają kalbą ir tikrai negalėsime sureaguoti į visas žinutes, kurios atsiranda čiate. Šiaip jau galime kreiptis ir į vertėjus, kurie garsiai balsų gali užduoti jūsų klausimą, bet tam reikia pakelti ranką ir pakeisti kanalus. Kalbėdami apie mūsų darbotvarkę, matote ją ekrane, trys sesijos numatytos. Pirma sesija yra numatyta pakalbėti apie vairuotojų komandiravimą. Tai bus prezentacija apie komandiravimo taisyklių taikymą. Taip pat socialiniai partneriai pasisakys savo nuomonėmis, pasikeisim nuomonėmis, diskusija vyks. Nacionalinių lygių galbūt kilo kažkokių klausimų, kažkas yra neaišku. Antroji sesija bus skirta ataskaitai apie vienkartinės keleivių vežimo paslaugas išklausyti. Mūsų kolegos iš Europos komisijos pristatys svarbiausias tyrimo išvadas, taip pat yra numatyta diskusija, bus galima užduoti klausimus. Na, o trečioji sesija bus apie sunkvežimių ir autobusų savaitės. Tai yra Roadpol ir taip pat EDI Track and Bus savaitę. Kolegos pasidalys statistikai ir pirmosiomis išvalgomis apie tai, kas buvo tų organizuotų savaičių bėgyje. Ir taip pat turėsime atstovų iš atitinkamų organizacijų, kurie galės pasisakyti. Ko gero žinote ir gavote informaciją, kad šis webinaras bus įrašytas. Ir tik tai prezentacijos, jokių būdų ne diskusijos, bus vėliau publikuotos mūsų YouTube kanale. Tai reiškia, kad įrašas vyksta viso renginio metu, tačiau tik tai prezentacijos bus po to įdėtos į mūsų tinklapį. Mes tikrai neskelbsime jokių nei vardų, nei pavardžių, nei kažkokių klausimų. Ten bus publikuotos tik tai prezentacijos mūsų YouTube kanale ir gal jau taip pat matėte, kad buvo daryti įrašai mūsų ankstesnių sesijų. Jeigu apsilankysite Europos darbo institucijos YouTube kanale, yra tiesiog kelios įrašytos ten jau medžiagų blokai, tokie prezentacijos ir jokios abejonės. Po mūsų darbotvarkės, kažkur po trijų savaičių, plus minus bus galima rasti vėlgi prezentacijų įrašo skirtingomis kalbinėmis versijomis. Taigi, na, skatinu, kad taptume mūsų draugais, mūsų lankytojais YouTube, užsiprenumeruotumėt mūsų žinias ir tuomet gausite informaciją. O dabar perduodu žodį mano kolegai Frederico Pankaldi ir prašau iškelti kitą skaidrę. Labas rytas, Ivona, Bruno, visi taip pat iš savo pusės norėjau nuoširdžiai pasisveikinti šio svarbaus seminaro metu. Ivona jau pasakė, kad jeigu jūs pirmą kartą dalyvaujate mūsų webinare, tai sveiki atvykę, jeigu eilinį kartą, tai malonu, kad grįžtate. Ir tiesiog priminimo dėliai tiems, kurie galbūt nežino, ką mes darome, mes esame Europos darbo institucija. Tai yra Europos Sąjungos struktūrų agentūra. 2019 metais buvome įsteigti tam, kad skatintume bendradarbiavimą tarp valstybių narių, taip pat ir socialinių partnerių, diegiant visą tai, kas yra susijęs Europos Sąjungos mobilumo teisynų ir teise. Na, mes esame kelių transporto sektorius, dėl to mobilumas mums yra svarbus, to ir susirinkome. Tikslas yra padėti Europos komisijai palaikyti valstybės narės atitinkamas žinybas
tam, kad būtų teisė, kad tam tikri įstatymai arba direktyvos būtų tinkamai diegiami ir taip pat mes esame atsakingi už darbuotojų komandiravimo klausimus, taip pat darbo saugos koordinavimą, atitinkamų instrukcijų rengimą ir panašiai. Kelių transporto kontekste mūsų veikla 2022 metais yra būtent skirta kelių arba sausumos transporto veiklai ir atitinkamoms iniciatyvoms. Matote, kad yra trys pagrindiniai ramščiai toje veikloje, kuriais užsiima be jokios abejonės Europos darbo institucija, tai yra bendradarbiavimas, diegimas ir vykdymas. Tai yra informacijos ramstis, bendradarbiavimo ramstis ir vykdymo ramstis. Na ir šių sesijų metu šiandien taip pat išklausysime tai, kaip daromi atitinkami tyrimai, kaip vertinama rizika, kas vyksta atitinkamose srityse ir kaip galima palaikyti ir kontrolę ir visokiausius tarptautinius klausimus, kurie gali kilti šiame kontekste. Jokios abejonės, jeigu kalbame apie informacijos ir būtent bendradarbiavimo ramščius. O čia norėjau pareklamuoti, jeigu galima taip sakyti, yra viena pilotinė iniciatyva, kuri buvo pradėta mūsų veiklos gairėse, tai yra sąžiningas transportas, sąžiningo transporto kampanija. Kitoje skaidrėje būtent pamatysite tai, kaip tai buvo pradėta, kas yra ta kampanija, taip pat yra logotipas ir pavadinimas Road to Fair Transport, kelias į sąžiningą transportą. Taigi, praktiškai galbūt patys dalyvaujate toje kampanijoje, jeigu ne, tai galbūt jūsų socialiniai partneriai jau dalyvauja. Ir ką čia yra skatinama informacija apie būtent kelių transporto sektorių, taip pat nagrinėjame keturias pagrindinės kampanijos temas, tai yra vairuotojų komandiravimas, darbo ir poilsio laikas, veikla ir tachografai. Taisyklės susijusios su tachografais. Taigi, tos keturios kampanijos temos taip pat yra susijusios su vaizdo įrašais, kurie buvo atitinkamai išversti į nacionalinės kalbas. Na ir jeigu teks kažkur matyti arba galbūt patiems domėtis, tai tada ir patys žiūrėkite ir kitiem papasakokite, pasidalykite tą medžiagą. Kampanija prasideda netrukus, spalio 12-ąją ir yra numatyta, suplanuota 4 savaitėms. Kitoje skaidrėje taip pat matote medžiagą, kuri yra susijusi su svarbiomis veiklomis, kurios yra numatytos kampanijos metu. Visų pirma, dėl to, kad tai vyks ir atitinkamose valstybėse narėse, tai bus informaciniai įvykiai, informacinės konferencijos, vadinamas roadshow vyks tokiu formatu, apsilankimų formatų, na, o taip pat informacijos sesija bus pradėta Rumunijoje spalio 12 dieną. Taip pat yra numatyta visokiausių renginių Lietuvoje, Latvijoje, lapkričio gruodžio mėnesiais, na, o Lenkijoje, Vokietijoje 23 metų žiemą, vasario mėnesį. Matote taip pat bukletus, kurie buvo išleisti, galima medžiagą parsisiųsti iš mūsų interneto svetainės, kurią taip pat matote, na, o irgi informacija yra išversta į atitinkamas ir Europos Sąjungos kalbas, ir netgi ne Europos Sąjungos kalbas, rusų, turkų ir ukrainiečių kalba taip pat yra ta informacija prieinama. Kalbame apie vairuotojus ir pagrindinės šalis, iš kurių vat jie atvyksta, kurias teko jau nustatyti tas šalis. Na, o taip pat antras ramstis yra bendradarbiavimas. Tai yra svarbus
tikslas, kad galėtume palengvinti administracinį bendradarbiavimą, kad galėtume dirbti kartu su jumis ir visa tai taip pat yra mūsų pastangų dalis, kad visa tai vyktų sklandžiai. Komisija stengiamės paaiškinti taisyklių taikymą, taip pat apie tam tikras detalės, apie smulkmenas. Taip pat bandome tiesiog atitinkamus pratimus padaryti su atitinkamais transporto moduliais. Taip pat gruodžio 9 dieną bus organizuotas veiksmas ir informacinė sesija apie darbuotojų komandiravimą. Kitaip tariant, kaip pritaikyti atitinkamoms transporto rušims, tiem moduliam vadinamam. Taigi bus ir YouTube medžiaga ir informacija. Ivona jau paminėjo apie tai, kad tai bus taip pat išversta į atitinkamas Europos Sąjungos nacionalinės kalbas. Taip pat organizuojame, jau esame organizavę mokymus apie tai, ką reiškia komandiravimo deklaracija, kaip tai veikia transporto srityje. Taip pat bus webinarai organizuojami ir vėliau tam, kad įsitikintume, jog visi gerai supranta, kaip tai daryti ir kad visa tai būtų paskleista į kiek įmanoma daugiau šaltinių, ta prasme, ne tik vairuotojams, bet ir nacionaliniam žinybom, kontrolės žinybom, žodžiu, visam tom institucijom, kurios užsiima atitinkamą veiklą kelių transporto srityje. Na ir skatiname naudotis gerosios praktikos pavyzdžiais, kas yra susijęs su kelių transportu, kurios yra ypač orientuotos bendradarbiavimui skatinti tarp valstybių narių ir taip pat, žinoma, atitinkamai taikyti taisyklės. Vėlgi, atitinkama informacija yra prieinama mūsų svetainėje. Ir manau, kad tai tiesiog toksai konteksto pristatymas, kodėl susirinkome čia. Europos darbo institucija yra patariamoji komisijos institucija. Taigi stengiamės padėti, kad jie ir atitinkamai parengtų teisės aktus ir taisyklės, kad būtų viskas taikoma, o dabar noriu perduoti žodį mūsų kolegijai Evai Ptašinskai, kuri yra iš Europos Sąjungos. Eva, ar mūsų girdite? Taip, tuo tarpu dėkoju ir perduodu žodį Evai. Na, o aš tikiuosi, kad mane tiek girdite, tiek ir matote. Kažkaip atsijungiau. Aš norėčiau papasakoti apie kontekstą, kuris yra susijęs su pirmuoju mobilumo paketu. Mobilumo paketas jau porą metų galioja, jis yra diegiamas palaipsniui, pažingsniui, kaip pirma taisyklių dalis, kuri yra taikoma po 20 metais įsigaliojusio pirmojo mobilumo paketo. Na ir čia kalbame apie taip pat prieigą rinkose, apie rinkas. Pirmas mobilumo paketas taip pat yra susijęs su socialiniais ir rinkos taisyklėmis ir gairėmis. Taip pat reikia atitinkamai užtikrinti diegimą to mobilumo paketo, dėl to čia ir esame susirinkę. Esu įsitikinusi, kad padėsime jums užtikrinti tinkamą pirmojo mobilumo paketo diegimą. Ir kad būtų vienodai suprantamos visos tos taisyklės, ne tik tai su interesuotom šalim, kuriom yra skirtas tas mobilumo paketas, bet ir kontroliuojančiams institucijoms arba kitoms žinyboms. Taip pat, kad būtų gera kontrolės arba tikrinimo praktika visose Europos Sąjungos šalyse. Taigi, jūs jau išgirdote iš Federiko, kad Europos darbo inspekcija labai daug daro tam, kad padėtų tiek ir žinyboms, tiek ir vairuotojams, kad būtų dalėjimas informacija, kad komisija išgirstų, kas ne taip, kas yra taisytina, kur yra kažkokių spragų, ta prasme, ta padedamoji veikla, diegiant pirmąjį mobilumo paketą. Taip pat buvo susijusi su eilė klausimų ir atsakymų, netgi buvo parengta tam tikra informacija, tokia kaip vadovėliai,
skirti tiek vairuotojams, operatoriams, tiesiog kaip užtikrinti atitikti, kaip elgtis pagal nustatytas taisyklės. Buvo užduota daug klausimų ir atsakymų išgirsta. Buvo taip pat mokomoji sesija parengta. Ir taip pat faktų buvo labai daug surengta ir pristatyta atitinkamo webinaro metu, kurį organizavo bei Europos darbo institucija. Labai rimti webinarai, kurių metu mes kreipiamės ir į atitinkamų valstybių žinybas, bet ir stengiamės skatinti gerąją praktiką ir aplamai skleisti informaciją visoms suinteresuotom šalim, kad būtų vienodai suvokiama, kaip taikyti, kaip atitikti ir kaip kontroliuoti tų taisyklių diegimą. Darbuotojų komandiravimas. Jau netgi buvo du tokie dideli rinkiniai klausimų ir atsakymų. Viena vertus, mes kalbame apie priemonės, kurios yra diegiamos. Būtent perkelimo ir transpozicijos laikas buvo iki spalio antros, dėja atsiliekame dėl to, kad diegimas nevyksta visose Europos Sąjungos šalyse nuosekliai ir tinkamai. Na ir vėlgi, kaip minėjau, buvo du klausimų ir atsakymų rinkiniai. Viena vertus, mes kalbėjome apie tai, kaip tas taisyklės taikyti, o kita grupė arba dalis buvo taikymas, kuris yra susijęs su sausumos kelių vežėjais. Ta prasme, kalbama apie lūkesčius, apie tai, kaip tai reikia daryti. O trečias, būtent tas klausimų paketas buvo susijęs su sausumos kelių transportu ir konkrečiai keleivių vežimu. Ta prasme, keleivių vežimas sausumos transporto priemonėmis. Be jokios abejonės, transportas yra labai plati sąvoka, ta prasme, labai daug visako apima. Dėl to trečias klausimų paketas buvo skirtas būtent keleivių vežimui. Ir kad tiesiog priminčiau, tie klausimai ir atsakymai yra nustatomi pagal būtent scenarijus, pagal taisyklių taikymo scenarijus ir matome tai, kas vyksta realiame gyvenime. Yra konkretus atvejai, konkretus scenarijai, kurie vyksta keleivių vežimo versle, yra labai daug suinteresuotų šalių ir tiesiog čia nėra kažkokios hipotetinės situacijos, o tie klausimai ir atsakymai paremti tuo, kas vyksta konkrečiose vietose atliekant konkretų vežimą. Ta trečia klausimų grupė numato pagrindinį scenarijų ir matome, kad realybė yra sudėtingesnė negu kad yra, taip pat yra nustatyti terminai, reikia išdiskutuoti tokias sudėtingesnės situacijos, kurios kyla ir atitinkamai pateikti paaiškinimus suinteresuotom šalim. Mano kolegė Katažina jums šiandien pristatys bendrąjį požiūrį į būtent komandiravimo taisyklių taikymą, netgi pristatys kelis scenarijus, tai nėra visi scenarijai, kurie yra mūsų klausimų ir atsakymų grupėje. Jokios abejonės, nes ką tik vakar patvirtinome tą požiūrį, tą reiškia klausimų paketą. Šiaip yra 21 scenarijus, taigi labai vėlgi ta tema yra plati. Na ir pradėsime publikuoti visą tą medžiagą po to, kai bus baigtas aptarimas. Tikiuosi, kad tas dokumentas pasirodys jau iki šios savaitės pabaigos visų pirma anglų kalba, o vėliau bus išverstas į kitas kalbas. Antra dalis yra autobusų. Transportas vežimas autobusais. Ten yra iš tikrųjų labai daug tokių specifinių taisyklių, kurios yra susijusios su keleivių vežimais. Tai reiškia, kad galbūt tam tikras taisyklės dėl darbo ir poilsio reikės koreguoti. Vėlgi žiūrėsime, kas paaiškės diskusijų metu, jokios abejonės tyrimas bus organizuotas, kad galėtume rasti atsakymus į tos klausimus ir žiūrėti į priekį. Kol kas daugiau paslapčių neatskleisiu ir perdodu žodį Katažinai, kuri apie tai jum ir pasakys. Kalbėsiu apie keleivių vežimo kelių transporto vairuotojų komandiravimą. Taip pat kalbėsiu apie keleivių vežimo vairuotojų komandiravimo. Kaip jau minėjau,
kelių transporto vairuotojų ir vežėjų komandiravimo taisyklės buvo aptartos direktyvoje 2020 metų 1057 dėl vairuotojų komandiravimo, kuri taikoma nuo 22 metų vasario 2 dienos. Ji vadinama lex specialis, nes yra numatytos ypatingos taisyklės. Ir kurios pakeičia senesnes direktyvas. Ir lex specialis tikslas yra nustatyti tinkamas taisyklės dėl vairuotojų darbo, taip pat atitinkamas verslo sąlygas, taip pat socialinė vairuotojų apsauga. Ir labai svarbu nepamiršti, kad visi tikslai yra svarbus. Pagal šią direktyvą komandiruoti vairuotojai turi teisę į teisingą atlyginimą priimančioje valstybėje narėje, į kurią jie komandiruojami. Taip pat šį direktyvą suderina dokumentų paketą. Taip pat nustato uždarą suderintų administracinių reikalavimų sąrašą, ką galima tikrinti kelyje ir patalpuose. Ir tai yra sistema, kuri yra prijungta prie IMI sistemos, tai yra vidaus rinkos informacinė sistema, per kurią yra pateikiama deklaracija. Kokie yra administraciniai reikalavimai? Ką galima patikrinti kelyje? Visų pirma, vežėjas turi pateikti deklaraciją ir direktyva nustato uždarą sąrašą tų elementų, kurie turi būti įtraukti į komandiravimo deklaraciją. Tai yra vežėjo pavadinimas, vairuotojo vardas pavardė, licencijos, vairuotojo licencijos numeris. Ir komandiravimo deklaraciją reikia pateikti vėliausiai, kai prasideda komandiravimas. Vairuotojas privalo turėti šios deklaracijos popierinį arba elektroninį komandiravimo deklaracijos formą, kuri yra pateikta per RTPD sistemą. Turi turėti vežimo operacijos patvirtinti dokumentą. Taip pat tachografų įrašus galima tikrinti. Ir tai yra tie dokumentai, kuriuos kontrolieriai gali pareikalauti iš vairuotojo. Ir, žinoma, gali skirti baudą. Jeigu dokumentų nebus, ar jie bus negaliojantis. O kalbant apie dokumentus, su kuriuos galima pareikalauti per VRI sistemą, po komandiravimo priimančiosios valstybės narės kompetingos institucijos, gali pareikalauti tiesiogiai atlyginimą patvirtintus dokumentus, atlyginimo lapelius, darbo sutartis, nes šių dokumentų negalima tikrinti kelyje. Ir
kompetentingos institucijos po 8 savaičių gali, jeigu negaus tokių dokumentų, gali prašyti įsisteigimo šalies institucijas, prašyti pagalbos, gaunant tuos dokumentus. Koks yra modelis, kuris buvo priimtas nustatoma direktyva dėl transporto reguliavimo, kokios taisyklės yra taikomos, o kokios yra netaikomos. Ir tai yra nustatoma reglamente 1072 metų ir lex specialis užtikrina veiklą, kuriai taikomos komandiravimo taisyklės, į kurio netaikomos komandiravimo taisyklės. Nekomandiravimo situacijos yra dvišalės operacijos arba ribota papildoma ne dvišalė veikla, vykdant dvišalės operacijas. O komandiravimo situacijos yra ne dvišalės operacijos ir kabotažo operacijos. Neaptarinėsiu šios temos. Eva, mano kolegė Eva jau aptarė rekomendacijas, taigi perimsime prie kitos skaidrės. Ir dabar kalbėsime apie keleivių vežimą. Kalbėsime apie reguliarius ir vienkartinius keleivių, reguliarų ir vienkartinį keleivių vežimą. Ir čia mes kalbame apie reglamentą 1073/2009 metų dėl bendrųjų patekimo ir tarptautinio keleivių vežimo tolimo susisiekimo ir miesto autobusais rinka taisyklių, kabotažo operacijas. Ir kitoje skaidrėje, kalbant apie vienkartinį keleivių vežimą, kalbėsime apie vietinės ekskursijas. Ir tai yra ekskursijos, kurios yra skirtos nerezidentams, turistams, kurios tas pats vežėjas anksčiau vežė, teikdamas vieną iš pirmojo pastraipio minėtų tarptautinių paslaugų ir teikiamas tą pačią transporto priemonę arba kitą to paties vežėjo ar vežėjo grupės transporto priemonę. Kalbant apie reguliarų keleivių vežimą, gairėse mes numatėme STOPS metodą, siekiant nustatyti, ar operacija yra dvišalė ar ne. Ir kaip tai yra daroma kriterijus, kada keleivė gali būti, ir tai yra kriterijai, kada keleivė gali būti įlaipinami arba išlaipinami tam tikroje stotelėje. Pagal leidimą vykdyti į veiklą kitoje valstybėje narėje, o ne tai, ar keleiviai iš tikrųjų laipinami ir arba išlaipinami toje stotelėje. Kodėl taip yra nustatyta? Nes tai yra vienintelis, nes tik taip vežėjas gali iš anksto sužinoti, ar turi pateikti komandiravimo deklaraciją ar ne. O taip pat vairuotojams, taip jis gali sužinoti, ar jis bus komandiruojamas ar ne. O
O dabar norėčiau pristatyti situacijas, kurios yra nekomandiravimo situacijos ir aptarti įvairius scenarijus. Lex specialis nustato dvišalės operacijas, kaip operacijas, kaip vairuotojas įlaipina keleivius valstybėje narėje, kurie vežėjas yra įsisteigęs ir išlaipina juos kitoje valstybėje narėje arba trečioje šalyje. Po to taip pat vairuotojas įlaipina keleivius valstybėje narėje arba trečioje šalyje ir ši situacija išlaipina jos įsisteigimo valstybėje narėje. Ši taisyklė yra taip pat taikoma, kai vairuotojas įlaipina ir išlaipina keleivius įsisteigimo valstybėje narėje vietinėms ekskursijoms į kitą valstybę narę arba trečią šalį. Ir šios situacijos yra nustatytos pirmame straipsnėje, ketvirtoje pastraipėje 2020 metų direktyvoje 1057. Dabar matome įvairius scenarijus, tai netaikomas komandiravimas. Čia mes kalbame apie reguliarų ir vienkartinį vežimą ir mes matome iš šių situacijų, pavyzdžiui, vairuotojas pradeda kelionę Belgijoje, išlaipina keleivius dviejose skirtingose šalyse, nes Lex specialis leidžia kelias dvišalės operacijas vienos kelionės metu. Tai yra pavyzdžiai dvišalių operacijų ir naudojame uždarų durų taisyklę, kai vairuotojas nustato kelionę iš įsisteigimo šalies, vykdo vietinę ekskursiją ir išlaipina keleivius įsisteigimo valstybėje narėje. Šios grupės yra iš anksto nustatytos, tai yra tie patys keleiviai. Ir mes galime pasakyti, kad tai kelios dvišalės operacijos, tai yra uždarų durų kelionė ir šioms kelionėms yra netaikomos išimtis ir situacija yra praktiškai ta pati, kaip ir anksčiau aptartoms dvišalėms operacijoms. Čia mes matome situaciją, kai yra viena papildoma dvišalė veikla, kuri ribota papildoma ne dvišalė veikla, kai vairuotojas įlaipina keleivį
vieną kartą arba išlaipina vieną kartą priimančioje šalyje. Ir skirtingai nuo krovinių vežimo yra vienas plus vienas situacija ir tai reiškia, kad yra vienintelė galimybė išvažiuojant ir atvažiuojant, gali būti leidžiama tik viena, ne dvi šalia veikla, tai yra taip vadinamoje vienas plus vienas taisyklė, kai nebuvo dvi šalės veiklos kelionės metu negali būti dvi tokios situacijos, kaip yra leidžiama krovinių vežime. Dvišalės tarptautinio transporto operacijos atliekamas vykdant dvišalės operacijas valstybėse narėse arba trečiose šalyse, per kurias vairuotojas važiuoja. Labai paprasta situacija. Kalbant apie tranzitą, tai yra ne komandiravimo situacija, vairuotojas kerta valstybės narės teritoriją ar kelių valstybių narių teritoriją, neįlapindamas ir neišlapindamas keleivių. Tranzitui neturi įtakos sustojimai, pavyzdžiui, vairuotojų ar keleivių higienos sumetimais, degalų papildymui ar pertraukai. Ir čia šioje skaidrėje mes kalbame apie situaciją, kai yra nedvišalės operacijos, tai yra komandiravimo situacija, tai yra situacija, kai vairuotojas vykdo vietinės ekskursijas priimančioje valstybėje narė, neįlaipindamas ir neišlaipindamas keleivių įsisteigimo valstybėje narė. Ir čia vairuotojas ir keleiviai skrenda, tarkime, į Ispaniją ir vietinės ekskursijos yra vykdomos priimančioje šalyje. Ši situacija labai skiriasi nuo situacijos, kai vairuotojas pradeda nuo įsisteigimo šalies kelionę, nes čia yra aiški situacija, kai transporto vežėjas konkuruoja su vietiniu vežėju, siūlo vietinės paslaugas ir todėl pagrįsta, kad ši situacija nėra išskiriama iš komandiravimo situacijos. Ir čia yra tipinė kabotažo operacija, kai keleiviai yra įlaipinami ir išlaipinami toje pačioje valstybėje narėje, kai teikiame reguliari tarptautinė paslauga. Aš manau, kad ši situacija yra panaši į krovinių transportą. Ačiū labai už jūsų dėmesį, tiek iš manęs. Yra apibrieštos reglamente 561/2006, kągi buvo norima diegti šiuo
reglamentu. Na, visų pirma, buvo nustatytos taisyklės dėl didžiausios kasdienio ir savaitinės vairavimo trukmės, taip pat minimalių pertraukų kasdienio ir kas savaitinio poilsio laikotarpiu. Buvo siekiama suderinti konkurencijos sąlygas tarp vidaus arba sausumos transporto rūšių, ypač kelių sektoriuje, ir taip pat pagerinti darbo sąlygas bei kelių saugumą, čia apie vairuotojus kalba. Taip pat šis reglamentas yra taikomas beveik vienodai dviems aiškiai skirtingoms transporto paslaugų rūšims arba grupėms. Visų pirma, tai yra krovinių vežimas transporto priemonėmis ir taip pat keleivių vežimas. Taigi viena taisyklių dalis buvo pakeista, jinai galiojo labai daug metų. Čia būtent kalbame apie būtent šio sektoriaus ypatumus ir šis klausimas vėlgi įgyjo politinės svarbos derybų metu, kadangi reikėjo peržiūrėti šį reglamentą įdiegus pirmąjį mobilumo paketą. Buvo noras užbaigti, finalizuoti tą paketą. Būtent dėl to peržiūrėtas reglamentas neišskyrė keleivių vežimo autobusais, o kaip kompromisas buvo pakeista 8 straipsnio 10 dalis, būtent šis straipsnis, ši dalis buvo pristatyta tokiu būdu, kad komisija turėtų įvertinti ir pateikti parlamentui bei tarybai ataskaitą, ar būtų tinkamesnių taisyklių taikomų vairuotojams teikiantiems vienkartinės keleivių vežimo paslaugas. Kasgi yra tie tokie ypatumai, jeigu kalbame apie vienkartinį keleivių vežimą? Jokios abejonės, jos yra skirtingos priklausomai, skirtingai ir nuo krovininio transporto, ir nuo reguliaraus vežimo keleiviams. Jeigu tai yra vienkartinis keleivių vežimas, tai yra paslaugos, kurios yra susijusios su turizmu, tai yra pavyzdžiui vasaros arba žiemos laikotarpiu teikiamos paslaugos. Būna ir tokių netokių įtemptų laikotarpių. Tai yra trumpi vežimai, labai dažnai būna daromos pertraukos, vairuotojai retai važiuoja 8 valandas iš eilės, dažniausiai miega viešbučiuose, retai važiuoja naktį, kadangi nakvoja su grupėmis. Taip pat maršrutai yra pritaikyti. Jeigu tai yra tam tikras važiavimo laikas, tai ne tik tai grupės vežimas iš taško A į tašką B, bet gali skirtis ir važiavimo trukmė, tai gali priklausyti taip pat ir nuo prašymų, kurios gali išreikšti keleiviai, tai gali būti ar būtent poilsio pertraukos arba kartais prašoma pakeisti maršrutą. Kitoje skaidrėje matome skirtumus. Skirtumus tarp būtent to vienkartinio keleivių vežimo tarptautinėme ir vietinėme kontekste. Vadinamoji 12 dienų taisyklė taikoma yra tik tai tarptautiniams vežimams, jeigu tai yra tarptautiniai keleivių vežimai. Ir pagal šią taisyklę vairuotojas gali atidėti savo kas savaitinę poilsio pertrauką 12 valandų 24 valandų laikotarpiu, po ankstesnio reguliaraus kas savaitinio poilsio laikotarpio. Bet jeigu tai yra 60 ar 100 km kelionė, čia kaip pavyzdys pateikiama Belgija ir Olandija, ar šiai kelioniai taikoma tos 12 dienų taisyklė, bet pavyzdžiui,
jeigu tai būtų kelionė vienoje valstybėje, tai jai tada tokia taisyklė nebūtų taikoma. Ir jokios abejonės, čia vietiniai vienkartiniai keleivių vežimai kaip ir nukenčia palyginus su tarptautiniais vienkartiniais keleivių vežimais. Jeigu kalbėtume apie vienkartinius keleivių vežimus. Kitoje skaidrėje pasakojame apie tai, kad buvo pradėtas tyrimas. Tai buvo tiesiog poveikio vertinimas ir tai yra susiję taip pat su teisiniais reikalavimais, kad būtų galima įvertinti, ar tam tikros taisyklės gali būti taikomos vienkartiniams keleivių vežimams. Buvo užsakytas išorinis tyrimas, buvo išorinis rangovas, kuris tą tyrimą atliko ir taip pat, jeigu kalbėtume apie poveikio vertinimą, buvo vykdomos konsultacijos su suinteresuotosiamis šalimis. Tai buvo viešosios konsultacijos, vyko būtent poveikio vertinimas 2020 metų sausio vasario mėnesiais, gavome 87 atsiliepimus iš žinybų, taip pat skirtingų kitų suinteresuotojų šalių, tai buvo verslo atstovai, profesinės sąjungos, vairuotojai, tiesiog piliečiai, taip pat savarankiškai dirbantis asmenys. Atviros viešosios konsultacijos buvo pradėtos 2021 metų lapkritį ir vyko iki šių metų vasario mėnesio. Buvo gauta 170 atsakymų. Taip pat rangovas vykdė tikslinės apklausas, tikslinės konsultacijas su vairiomis tikslinėmis grupėmis, tokiamis kaip antai kelių transporto asociacijos. Ir taip pat susitelkėme į vežimą keliais. Tai galėjo būti vėlgi, kaip minėjau, asociacijos, autobuso operatoriai, profesinės sąjungos, vairuotojai dirbantis pagal individualios veiklos pažymas, taip pat ir valstybinių žinybų institucijos. Susitelkėme į tiek didelis operatorius, tiek ir smulkų į vidutinį verslą, kad būtų galima suprasti taip pat jų ir verslo modelį, kaip ir išsiaiškinti realią situaciją rinkose, kuriuose tie vairuotojai dirba. Na, taip pat poveikio įvertinimas padėjo nustatyti pagrindinės problemas, su kuriomis susiduria vairuotojas ir taip pat tam tikras išlygas. Čia galite pamatyti tokią schemą, kurioje yra pavaizduota netitikimas tarp vienkartinių vežimų autobusais ir taisyklių, kurios yra taikomos dėl darbo ir poilsio laiko bei pertraukų. Taip pat yra skirtingas požiūris, jeigu tai yra tarptautiniai arba vietiniai vežimai, kaip jau buvo paminėta. Operatoriai susidūrė su problemomis organizuoti efektyves aukštos kokybės vienkartinės vežimo paslaugas autobusais. Taip pat esant situacijai, kuomet reikia daryti pertraukas arba ilsėtis kas tam tikrą laiką, buvo pastebėta, kad tai netitinka tiek keleivių vežimo ypatumų, tiek ir poreikių. Be jokios abejonės, tai daro įtaką vairavimo ypatumams ir taip pat vairuotojų darbo ir poilsio laikui. Na, jokios abejonės, kad tai yra ir stresas, tai yra ir nuovargis, kadangi vairuotojai atlikdami vienkartinius vežimus, na, netitinka keleivių lūkesčių, kas vėlgi lemia mažesnį patrauklumą vairuotojo profesijai,
ir tiesiogiai daro įtaką saugumui kelyje. Taigi tiek operatoriai, tiek ir vairuotojai, taip pat ir konsultacijų metu, nurodė, kad esama problemų dėl atitikties atitinkamoms taisyklėms. Kadangi kartais jie atitinka klientų lūkesčius, tačiau nesilaiko taisyklių, arba jie griežtai laikosi taisyklių, dėl ko jokios abejonės keleiviai arba vežami asmenys yra nepatenkinti tokių važiavimo ritmų teikiamomis paslaugomis, dėl ko krenta paklausa ir aplamai tas vienkartinių vežimų sektorius tampa mažiau patrauklus. Taigi štai tokios buvo pažymėtos probleminės sritys ir kokiegi yra mūsų iniciatyvos tikslai. Kokios turi būti tos naujos taisyklės, kurios atitiktų visus lūkesčius ir tiesiog, veiktų iš vien su sektoriumi. Visų pirma, tai turi būti saugios, efektyvios ir kokybiškos vienkartinės vežimo autobusais paslaugas, turi būti pagerintos vairuotojų darbo įvairavimo sąlygos, atsižvelgiant į vairuotojų streso ir nuovargio aspektus, bei taip pat saugumą kelyje. Čia reikia taikyti ir vieną, ir kitą išlygą, atitikti vienam ir kitam tikslui. Visų pirma, reikia užtikrinti lankstesnį pertraukų darbo ir poilsio laikotarpių paskirstimą, įskaitant taip pat ir 12 dienų taisyklę, beigi skatinti vienodą požiūrį į tarptautinius ir vietinius vežimus tolimoje susisiekimo autobusų paslaugas teikiantiems vairuotojams. Be jokios abejonės užtikrinti konkurencingumą šiame sektoriuje, taip pat didinti vežimo autobusais patrauklumą. Be jokios abejonės vertinti poveikį. Po modeliavimo metu galėjome pastebėti, kad ypač smulkaus ir vidutinio verslo atstovai įmonės susiduria su sudėtingesnėmis situacijomis ir, ko gero, jiem tai būtų naudingiau negu didelėms įmonėms, tiesiog tos taisyklės būtų taikomos adekvačiau, jeigu tai yra vienkartinės vežimo paslaugos. Kitoje skaidrėje norėčiau pristatyti labai trumpai skirtingas priemonės, kurios dabar yra vertinamos. Tos priemonės jau buvo pristatytos, taigi čia jokios paslapties nėra. Tos priemonės buvo pristatytos vertinant poveikį, kuomet buvo rengiama publikacija, taip pat jos buvo pristatytos atvirų konsultacijų metu, taip pat jos buvo pristatytos tikslinių apklausų metu. Ir galbūt bus kažkokių priemonių arba nežymių taisymų, kurie galėtų ten atsirasti, tačiau bendrai, toks bendras vardiklis yra toks, kad praktiškai su tomis taisyklėmis buvo dirbama nuo mūsų poveikio vertinimo iniciatyvos. Taigi yra tiek pertraukos, tiek kasdienis, tiek ir kas savaitinis poilsis. Dabargi tos kasdienės pertraukos, kurios yra svarstomos, yra galimybė pasidaryti pertraukas ne 15:30 minučių, bet taip pat ir 3 kartus po 15 minučių. Kita galimybė yra visiškai lankstus pertraukų paskirstimas. Taigi tos pertraukos galėtų būti laisvai paskirstytos ir būtent jeigu yra tokios 5 minučių mini pertraukėlės, tuomet reikėtų laikytis taisyklės, kad mažiausiai 45 minutės pertraukos turi būti suteikiamos kas 4,5 vairavimo valandas. Kasdienis poilsis. Kalbam apie
mūsų kasdienio poilsio pradžios atidėjimą. Jeigu kelionė trunka ilgiau negu 8 dienas ir bendras kasdienio vairavimo laikas yra trumpesnis negu kažkoks ten X valandų kiekis, tai yra vėlgi skirtingos galimybės. Vienai dienai galima atidėti, jeigu dienos vairavimas trunka ne ilgiau negu 5 valandos, taigi praktiškai galima vieną arba du kartus atidėti kelionės metu, arba netgi 2 valandom galima atidėti, jeigu vairuotojas vyksta ne ilgiau, vairuoja ne ilgiau negu 5 valandas kas dieną. Vieną ar du kartus to pačio kurso metu. Kitoje skaidrėje. Taip pat nagrinėjame 12 dienų taisyklę. Čia vėlgi svarstoma kas. Svarstoma tas, kad būtų suvienodytos taisyklės. Suvienodyti vietinio vežimo taisyklės su tarptautinio vežimo taisyklėmis. Taip pat būtų galima netaikyti vienkartinio vežimo taisyklės, jeigu jūs tą taisyklę taikote. Kaip pavyzdys, vairuotojas galėtų, pavyzdžiui, vežti kažkokią grupę 6 dienas, vėliau vėlgi 6 dienų kelionė išvyksti ir būtent pasinaudoti 12 dienų taisyklės nuostatomis. Kita priemonė, kuri yra svarstytina, yra papildomo poilsio netaikymas po 12 dienų taisyklės, jeigu, pavyzdžiui, norima taikyti 12 dienų taisyklę, tai tada vairuotojas turi gauti savo kas savaitinį poilsį prieš pradedamas kelionę išnaudoti, o vėliau gauti tokį kompensatorinį poilsio tarpą, kaip ir kompensacinį poilsį, taigi norima pašalinti tą papildomą poilsio galimybę, jeigu netaikome 12 dienų taisyklės. O dar viena priemonė, kuri yra svarstytina, yra taikyti kasavaisinio poilsio paskirstimą per 10 savaičių ataskaitinį laikotarpį, jeigu tai yra vietiniai vežimai. Tikrai čia nebūtų visiškas atitikimas su tarptautinėmis vienkartinėmis vežimo paslaugomis, tačiau būtų lengviau atlikti vietinius vežimus tiems operatoriams, kurie, pavyzdžiui, priklauso nuo kažkokių pikinių sezonų, nuo labai įtemptų vežimo grafikų, vėliau tas, pavyzdžiui, laikotarpis atslūksta. Taigi, būtų galima vairuotojams leisti savo kas savaitinį poilsį prailginti. Jie tiesiog būtų ilgiau su šeima. Dabar esame tokioje situacijoje. Jeigu kelionės vyksta ilgiau negu 6 dienas, tuomet vairuotojas privalo savo poilsio laikotarpį praleisti kažkur tai pakeliui, kelyje. Taigi praktiškai ta 12 dienų taisyklė įveda lankstumą. Ir, pavyzdžiui, ta 10 savaičių ataskaitinis laikotarpis, ta taisyklė įgalintų vairuotojus daugiau laiko praleisti su savo šeima. Ir būtent jeigu tai būtų tas ilgesnis kas savaitinis laikotarpis, būtų išspręsta ta vairuotojų trūkumo problema, kadangi tokiu atveju operatoriams nereikėtų įdarbinti 2rojo vairuotojo tam pačiam kursui, o kita vertus mažesni vežėjai galėtų praplėsti savo siūlomų paslaugų pasiūlymus, kadangi jie galėtų vykdyti tolesnės keliones. Kartais kelionės
ilgis yra toks, kuomet negalima įdarbinti antrojo vairuotojo tam pačiam kursui. O mažos įmonės, tiesiog nesiūlo tokių kelionių, kadangi visų pirma, jos yra per brangios. Užsakovai nenori mokėti tiek, kiek prašo įmonės, netgi kad ir už vieną dieną, kuriai reikėtų įdarbinti papildomą vairuotoją, kadangi dėl to tiesiog kyla bendrai kelionės kaina, kelionės sąmata. Na ir klientai nesutinka su tokiu papildomu mokėjimu. Aš manau, kad tuo beveik ir baigsiu savo prezentaciją. Pastaruoju metu yra trys politikos priemonės, taisyklės, kurios yra svarstomos. Ir tai įgalina mus sugrupuoti tam tikras priemonės, kaip kalbame apie būtent pertraukų ir poilsio laikotarpius. Pastaruoju metu būtų per anksti teikti, kas bus preferuojama opcija, kadangi kol kas dar vyksta vertinimas. Tačiau norėčiau pabrėžti du aspektus šiame kontekste ir tas potencialias politikos priemonės. Visų pirma, tai, kad jos kol kas yra dar svarstomos. Akivaizdu, kad ne visos politikos priemonės bus priimtos. Ne viską bus atsižvelgta, kadangi jos prieštarauja, jos yra prieštaringos tarpusavyje, o reikėtų rasti tokią pusiausvyrą tarp darbo sąlygų ir taip pat verslo interesų. Čiagi tos politikos priemonės turi atitikti įvairias opcijas, kad ne viena pusė nebūtų pernelyg nuskriausta. O kita vertus, ką dar norėjau pabrėžti, yra tai, kad visos priemonės, kurių imamasi, neatsižvelgia į jokius pokyčius, jeigu kalbame apie maksimalų vairavimo laiką arba minimalų poilsio ir pertraukų laiką. Čia svarstoma tik tai lankstumo galimybė. Kaip būtų galima paskirstyti pertraukas, kada būtų galima pradėti arba atidėti jūsų kasdienės pertraukas. Praktiškai pagrindinės taisyklės nesikeičia, čia tiesiog yra įvedamas tam tikras lankstumas. O kokie yra kiti žingsniai? Na, mes ketiname pristatyti visų pirma, mūsų poveikio vertinimo ataskaitos išvadas tarybai, kurios posėdis vyks lapkričio mėnesį, ir taip pat vyks gruodžio mėnesį susitikimas, tai bus mūsų tarybos posėdis gruodžio mėnesį, o tai savo ruoštų reiškia, kad jeigu viskas bus gerai, jeigu viskas seksis teigiamai, tai mes tada galėsime pristatyti tam tikrus pasiūlymus, kaip bus peržiūrėtas reglamentas 561 tik kitų metų pradžioje. Taigi tokia yra derinimo procedūra tiek iš mano pusės. Jeigu būtų klausimų, tai aš susi, man labai malonu, kad prisijungėte. Esu Seamus Lynch. Dirbu komandoje, kuri atsako už būtent suderintų ir bendrų inspekcijų klausimą. Tai yra diegimo ramstis, kuris jums buvo jau paaiškintas. Prieš papasakodamas jums apie mūsų veiklą, kurią vykdėme šiais metais, norėčiau papasakoti apie mūsų įgaliojimus ir taip pat tai, ką galime pasiūlyti tiek žinyboms, tiek kontroliuojančioms institucijoms ir apie tai, kad viena iš priemonių buvo būtent bendros inspekcijos, bendros kontrolės priemonės. Šioje skaidrėje
matote, kad yra Europos darbo institucijos įgaliojimai, jeigu kalbame apie tarptautinius vežimus. Tai yra būtent taisyklės dėl vairavimo ir poilsio laiko, taip pat yra komandiruočių taisyklės ir mobilumo paketas, kuris buvo neseniai priimtas ir būtent įdiegė ypatumų į teisinį kontekstą, kuris dabar yra diegiamas atitinkamų valstybių narių ir matome, kad požiūriai yra skirtingi. Taigi mes užėmėme aktyvų vaidmenį, palaikydami tiek valstybės narės, tiek kontroliuojančias institucijas kartu su socialiniais partneriais ir kontrolės institucijomis. Europos darbo institucija taip pat apibrėžė, kokiu būdu gali būti teikiama pagalba mūsų valstybėms narėms. Tai gali būti ir mokymai, tai gali būti ir bendros kontrolės priemonės praktiniai užsiimimai, kitaip tariant. Jeigu kalbame apie darbo mobilumą Europos Sąjungoje, tai visų pirma, kalbame apie bendrų kontrolės priemonių būtinumą, vykdomų tarptautiniu mastu. Tai yra susiję ir su darbuotojų komandiravimu, ir su būtent padirbinėjimais įmonių atveju. Tai yra ir tam tikros komandiravimo taisyklių netaikymas. Tai yra taip pat ir įdarbinimas per darbo agentūras, tai yra nedeklaruojamas darbas, visa tai gali būti netgi lemti tokius scenarius, kad reikia daug žinybų pritraukti prie kažkokių tyrimų, kartais tai yra netgi bylos teisme arba baudžiamoje atsakomybė, kuri yra taikoma, bet kuriuo atveju vykdomi tyrimai. Sakoma, kad Europos darbo institucija rems valstybės narės savo ekspertinėmis žiniomis, taip pat valstybėms narėms gali būti teikiama operatyvinė pagalba, koordinavimo priemonės, tai gali būti komunikavimo palengvinimas, apsikeitimas informacija, tai gali būti taip pat ir susitikimai, kurie yra organizuojami, gali būti finansinė parama, apmokėjimas už vertimo paslaugas, taip pat galima dengti ir apgyvendinimo, ir maitinimo išlaidas, ir be jokios abejonės, na, palaikyti komunikacinės medžiagos leidimą, skleisti informaciją, taip pat mes galime dalytis ir teisinėmis ekspertinėmis žiniomis. Jeigu jau kalbėtume apie mūsų konkrečią veiklą 2022 metais, tai kas vyko konkrečiai keliuose, vasario mėnesį buvo savaitė skirta sunkvežimiams ir autobusams, bendradarbiaudami su Roadpol, vykdėme tarptautinės inspekcijas, kontrolės priemonės. Buvo dirbama keliose teritorijose ir be policijos taip pat buvo kitos kompetitingos institucijos, kurios būtent atsako už kontrolę, už tam tikrų teisinių priemonių dėgymą. Tai buvo ir būtent socialinio draudimo atstovai ir autotransporto inspekcija, tai galėjo būti ir kontroliuojančios institucijos ir taip pat mes palaikėme stebėtojų iš Kipro, Graikijos, Italijos, Lietuvos, Maltos, Ispanijos ir Slovakijos dalyvavimą. Tai yra tų valstybių žinybų atstovų dalyvavimą. Taip pat buvo pagrindiniai partneriai Belgijos, Vokietijos, Kroatijos ir Portugalijos atstovai. Taigi, kasgi įvyko mūsų antrąją bendradarbiavimo savaitę, kuri buvo organizuota 2022 metų birželio mėnesį. Buvo padidintas dalyvių kiekis, vėliau papasakosiu konkrečiai apie tai, kas buvo išsiaiškinta ir kokia yra statistika, būtent tos savaitės bėgė surinkta. Matėme, kad labai mielai žinybos prisijungė prie tos savaitės veiksmų. 2026 kontrolės priemonės, 69 stebėtojai iš 34 žinybų, buvo taip pat Europos darbo institucijos atstovai ir vertėjai.
Kitoje skaidrėje galime pamatyti palyginimą, tai yra skaičiai, kurie buvo surinkti vasario ir birželio mėnesiais. Matome, kad vasario mėnesio duomenys yra ta violetinė spalva pažymėti, o skaičiai birželio mėnesį yra pažymėti mėlyna spalva. Taigi, jau minėjau, kad buvo keturios pagrindinės valstybės ir taip pat eilė stebėtojų. Viso dalyvavo 11 valstybių tą savaitę. Birželio mėnesį nuo 11 iki 17 dalyvių skaičius išaugo. Buvo tarptautinės kontrolės priemonės Prancūzijoje, 4 buvo priimančiose šalyse kontrolės, taip pat buvo stebėtojai iš kitų valstybių, taigi tiek priimančios šalys, tiek ir stebėtojai, jų skaičius siekė 17 valstybių, kurios dalyvavo kitoje skaidrėje. Čia jau mūsų paskutinė savaitė, kuri buvo, tiksliau bus organizuota kitą savaitę, nuo spalio 10 prasidės, taip suplanuota. Čia matote vėlgi šalis, kurios yra priimančiosios šalis, Belgija, Bulgarija, Danija, Suomija, Prancūzija, Rumunija ir Slovakija. O bendros kontrolės priemonės su būtent stebėtojais yra būtent iš kitų valstybių. Ten tarp kitko yra ir tų priimančių šalių atstovai, taigi 7 priimančios šalis priims 15 stebėtojų, žodžiu, viso bus, atsiprašau, 7 ir 8, tai yra 15. Na, o spalis šiaip yra labai intensyvus mėnuo. Vakar tikrinome Belgijoje. Buvo Lietuvos ir Estijos stebėtojai, kurie dalyvavo toje priemonėje. Kroatijoje, jeigu neklystų, spalio 25-26, kurioje dalyvaus Latvijos, Slovakijos, Belgijos ir Slovenijos stebėtojai. Na, tikimės, kad susitiksime dar ir lapkričio mėnesį, tam, kad galėtume jau apibendrinti mūsų šių metų priemonės ir nuspręsti, kas bus suplanuota 23 metams, kokios bus priemonės, savaitės ir taip toliau. Kita skaidrė, prašau. Mes ne tik tai esame įsitraukę į tas savaitės kažkokias priemonės, bet čia yra tiesiog pavyzdys to, kokios kitos priemonės yra organizuotos metų bėgyje. Na, čia matome, kad nuo kovo 28 iki balandžio 5 taip pat darėme inspekcijas tam tikrose vietose. Belgijoje, Bulgarijoje, birželį. O Belgijoje ir Bulgarijoje su jų atstovais taip pat buvo dar viena inspekcija, kuri buvo jau ne savaitės renginių metu, bet tiesiog šiaip organizuota birželio 6 dieną. Bendri patikrinimai bendros kontrolės tarp Belgijos ir Bulgarijos buvo skirtos tam, kad būtų galima išsiaiškinti įtartiną įmonę, ko jinai užsiima, ir taip pat buvo pajungti ryšio pareigūnai iš atitinkamų ambasadų, policijos žinybų ir taip pat Belgijos ir Bulgarijos, man atrodo, netgi ten mokesčių inspekcijos dalyvavo. Tai buvo labai garsi byla, netgi žiniasklaidos buvo dėmesys sutelktas į tą kontrolę. Visa tai prasidėjo 2017 metais, beveik prieš 5 metus, kuomet policija Belgijoje kelis kartus stengiasi gauti informaciją susijusią su Bulgarijos organizuota nusikalstama grupe. Vėlgi buvo tarptautinės pagalbos prašymai, išsisti tarptautiniai orderiai. Ir Eurojustas netgi buvo įsitraukęs į šią priemonę. Na, ir matote, kada vat įvyko sėkminga pabaiga metų vidury, kuomet buvo imtasi intervencijos tiek iš Belgijos, tiek iš Bulgarijos ryšių pareigūnų, buvo organizuotas bendras patikrinimas Bulgarijoje ir būtent dėl tos bendros kontrolės jau Belgija dabar išsiaiškino pažeidimus, buvo gauta informacija, kad būtų galima užtikrinti tiek ir atitinkamas vairuotojų teisės. Ir
inspekcija, kuri vyko Sibroge Birželio 6-ąją, palengvino taip pat ir Bulgarijos stebėtojų dalyvavimą konkrečios kontrolės metu kelyje. Tiesiog tą kontrolę, į kurią buvo susitelkę inspektoriai, jau taip pat dirbo ir su naujomis taisyklėmis, kurios buvo įdiegtos paskutinio mobilumo paketo dokumentų rinkinyje. Kad, pavyzdžiui, sunkvežimiai turėtų grįžti į savo įsisteigimo vietą bent jau po 8 savaičių nuo to, kai išvyko. Tiesiog skaičiai buvo stulbinantis, kurie paaiškėjo tos kontrolės metu. Visų pirma, tai, kad iš 153 sunkvežimių, kurie buvo patikrinti, 101 pažeidimas buvo rastas savaitinio poilsio taisyklių aspektu. Per 200 vairuotojų nesilaikė kas savaitinio poilsio ir 32 atvejais vairuotojai, tiksliau sunkvežimiai, negrįžo į savo įsisteigimo valstybę, bent jau praėjus 8 savaitėm nuo išvykimo. Taigi tiesiog tai ir parodo mastą. Tai ir parodo tai, kad mobilumo paketas yra, o mums reikia kovoti su besitęsiančiomis problemomis. Kita skaidrė. Gerai, tai prieš baigdamas norėjau tiesiog priminti apie tai, kad tai yra keleivių vežimui skirtas webinaras. Turiu pripažinti, kad nežinau daug detalių apie keleivių transporto priemonių patikros rezultatus. Manau, kad mes telkiamės kol kas dar vis labiau į krovinių vežimą, o ne į keleivių vežimą. Ir manau, kad lik šiol mes jau kalbėjomės apie tai, kaip būtų galima skirti daugiau dėmesio keleivių vežimui. Taigi, manau, kad bus įsteigta kažkokia iniciatyva artimiausioje ateityje, galbūt kitais metais, bet šiandien galiu pasakyti, kad Ivona, Svenas ir kiti galės papasakoti apie tai, ką mes mastome apie ateities mūsų renginius. Jeigu turite kažkokių nuomonių ar turite geros praktikos pavyzdžių, pasidalykite, prašau. Mes tiesiog pažiūrėsime, kaip būtų galima dirbti su kontroliuojančiamis institucijomis, kurios būtent kontroliuoja keleivių transportą. Ivona, gražinu jums žodį. Apie šių metų veiksmų savaitę esu Vokietijos atstovas, policijos atstovas, dalyvaujame RoadPol projekte. Mes tikriname kelius visoje Europoje ir mūsų nariai, Europos Sąjungos valstybės narės, bet ir kitos Europos šalis. Mes dalinamės geriausią praktiką. Taip pat bendrai kontroliuojame kelius, taip pat dirbame su visais klausimais susijusi su vežimu. Turime skirtingas darbo grupės dėl tachografų, dėl manipuliacijų tachografais. Taip pat mūsų darbo pagrindas yra mobilumo paketas. Ir taip pat bendradarbiavime su Eva. Tikrai suteikė mums labai daug palaikymo. Taip pat bendradarbiavime su Europos komisija nuo pat pradžių, nuo mobilumo paketo atsiradimo. Kitais metais mes taip pat aktyviai dalyvaujame ekspertų grupėje dėl tachografų. Taip pat dėl vairuotojų komandiravimo, poilsio laiko, užtikrinimo. Žinoma, negalime valstybių narių vardu kalbėti, bet mes kaip individualūs ekspertai paprašėme
papasakoti apie mūsų patirtį, kad galėtume pateikti geriausius sprendimus. Vykdome įvairius veiksmus savaitės bėgėje, taip pat alkoholio kontrolė, taip pat dėl vairuotojų saugumo, taip pat ELA bendradarbiavome klausimų dėl autobusų vairuotojo savaitės. Tas bendradarbiavimas kaip pirmiems metams buvo labai sėkmingas. Manau, kad labai glaudžiai, labai sėkmingai bendradarbiaujame su ELA, Europos darbo institucija. Manau, kad ateityje šis darbas tik gerės. Taip pat mes bendradarbiavame, kalbant apie krovinių vežimą, bet dabar stiprinsime mūsų bendradarbiavimą dėl keleivių vežimo klausimų. Ne visada. Žinai, pavyzdžiui, išeinant iš darbo vietos policijo, koks vairuotojas vairuoja autobusą, žinoma, kai sustabdote sunkvežimį, yra tik vairuotojas, kai sustabdote autobusą, yra 50 keleivių, ne visada tai lengva su šią situaciją susitvarkyti. Taigi klausimas, kada stabdyti tą autobusą, ar kai atvažiuoja į ekskursiją, ar kelyje. Ne visada lengva yra nuspręsti, kada galima stabdyti autobusą, bet labai svarbu užtikrinti tos techninius klausimus ir turime pasiruošti tam, kad sustabdytume autobusą. Pavyzdžiui, mes Vokietijoje turime tam tikrą skyrių, kurie būtent stabdo ir tikrina autobusus. Taip pat turime specialius mokymus, kurie savaitinius mokymus tam, kad pareigūnai pasiruoštų tokiai kontroliai. Taip pat yra vienos savaitės kursai dėl tachografų, dėl manipuliavimo įranga. Taigi tikrai techniškai mūsų pareigūnai yra labai gerai pasiruošę, ekspertai. Ir kalbant apie keleivinį transportą, mes vėlgi turime paruošti tam tikrus mokymus ir turime įvertinti įvairias galimas situacijas. Taigi aš manau, kad ateityje tikrai bus daugiau geriau apmokytų pareigūnų. Kalbu tik tai apie Vokietijos pareigūnus, apie mūsų darbą. Tikrai motyvuosime pareigūnus, kad daugiau stabdytų keleivinį transportą. Ir todėl mes su ELA kalbėjome apie tai, kad turi būti daugiau keleivinio transporto patikrinimų kitais metais. Dėkoju jums, kas organizavo šią diskusiją. Noriu padėkoti komisijai, kolegoms, kurie užtikrino šio webinaro procesą. Taip pat užtikrino vertimą. Noriu pastebėti, kad bus daugiau seminarų, nebūtinai dėl keleivių transporto, bet ir kito. Lapkričio 14 dieną bus savaitinis poilsis ne kabinoje. Seminaras šio klausimu. Jūs būsite informuoti apie online seminarus ir taip pat patvirtino programą dėl
mokymosi tam, kad galėtume išnagrinėti VRI sistemos modulius. Ir jeigu yra tam tikrų sunkumų naudojantis VRI sistemą, ir tai kalbant apie ateitį, apie planuojamus seminarus ir taip pat norėjau pabrėžti, kad bus analitinė ataskaita dėl iššūkių, bendradarbiavimo iššūkių kelių transporte, ir kuri nustatys pagrindinius iššūkius, su kuriomis susiduria žinybos valstybėse narėse. Ir šį ataskaitą bus ateities veiksmų pagrindų šioje srityje. Ir kai tik turėsime rezultatus, juos pateiksime. Taip pat labai norėčiau padėkoti už dalyvavimą šiame seminare. Tai yra vienas iš pirmų webinarų mūsų iniciatyvoje. Mes planuojame tolimesnius mokymus, seminarus, medžiagą. Taip pat norėčiau padėkoti komisijai, su kuria kartu mes organizuosime panašius renginius. Dėkoju labai. Baigiant šį posėdį, linkiu gero laiko. Dėkoju visiems, kas dalyvavo, organizavo ir dirbo šiame renginyje.